Klaipėdos miesto jūrinės kultūros apdovanojimai Albatrosas. Artėjant Europos jūros dienai gegužės 18-ąją Smiltynėje prie paminklo skirto išplaukusiems ir negrįžusiems jūrininkams bei laivams atminti vyks tradicinė Klaipėdos miesto jūrinės kultūros apdovanojimų ceremonija. Jos metu už reikšmingiausius praėjusių metų darbus jūrinės kultūros srityje apdovanojimai bus įteikti labiausiai to nusipelniusiems žmonėms bei organizacijoms. Į vieną iš Albatroso skulptūrėlės apdovanojimų pretenduoja Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija už senųjų jūrinių tradicijų atgaivinimą ir populiarinimą miesto bei Lietuvos jūrinio mentaliteto formavimą, organizuojant vikingų drakonų valčių lenktynes per jūros šventę. 13 metų šiemet bus, kaip tos lenktynės yra rengiamos. Tikrai jos įgavo puikią tradiciją, kaip ir pati jūros šventė, per kurią vyksta tos lenktynės. Tai jos tapo tikrai neatsiejama jūrų šventės dalis, jos pritraukė labai daug dalyvių, labai daug žiūrovų. Šitos lenktynės, šita šventė yra tikrai įspūdinga. Jau ir pats pavadinimas sako vikingų arba drakonų lenktynės. Tai matyt, yra kilę iš to, kad vikingai naudoja tokius laivus panašius, kaip yra vykdomos šitos lenktynės. Jos vyksta Dangės upėje, 500 metrų trasa yra, maždaug apie 40 komandų susirenka kiekvienais metais. Tas skaičius yra ribojamas. Daugiau negu 40 priimti negalim, nes ko gero tada reikėtų platinti arba Dangę, arba daryti šventę ilgesnį. Labai džiugu yra, kad ir prieiti metai parodė, ant kiek daugiau prisitraukė žiūrovų į šitas lenktynės. Tikrai buvo įspūdinga, tikrai daug emocijų. Tos emocijos tokios didelės, kad kartais net ir klaivūšta. Per visas šitas 12 metų lenktynės yra sulaužyta apie 100 cirklų. Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcijos vadovas Algis Latakas džiaugiasi, kad šios varžybos tapo tarptautinėmis ir per šią jūros šventę taip pat įvyks. Šitas renginys auga į tarptautinį lygmenį. Bent jau praeitais metais dalyvavo 8 užsienio komandos, bet kaip bebūtų taip, visą laiką laimi lietuviai. Šiemet bus 13 lenktynės, aš tikiuosi, kad jos bus dar gausesnės, dar daugiau aistrų. Tikrai dėl tos uosto direkcijos taurės reikės rimtai pakovoti. Pirmiausiai mes siekiame prisidėti prie jūros šventės, kad šita šventė būtų įdomi, kad šitoje šventėje būtų renginių susijusių su vandeniu ir jūra. Neįsivaizduojame turbūt jūros be laivų, vikingų laivai, tai yra tie laivai, kurie matyt pradėjo tam tikrą ir laivybos istorija. Tai mūsų tikslas yra populiarinti šitą visą dalyką, pritraukti žmonių, kad jūros šventė žmonėm būtų miela šventė, įdomi šventė, o jinai visada yra įdomi, jeigu esi įtraukiamas pats. To mes ir siekiam. Taigi, į Albatroso skulptūrėlę už senųjų jūrinių tradicijų atgaivinimą ir populiarinimą pretenduojančios Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcijos vadovas Algis Latakas. Apdovanojimo steigėjas Klaipėdos miesto savivaldybė. Apdovanotojus išrenka Jūrinės kultūros koordinacinė taryba prie Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos. Laidas inicijuoja platforma Kultūros uostas.